Afrikinis asilas – arklinių šeimos neporakanopių žinduolis. Paplitimas. Afrikiniai asilai labai reti ir jų populiacija toliau mažėja. Anksčiau ši rūšis buvo paplitusi visoje Šiaurės Afrikoje, o dabar labai negausiai išlikę tik Šiaurės Rytų Afrikos dykumose palei Raudonąją jūrą, Eritrėjoje ir Etiopijoje. Gyvenamas biotopas. Aptinkami 102 tūkstančių metrų aukštyje. Matmenys. Afrikinių asilų kūno ilgis – 2 metrai, aukštis iki pečių iki 1,5 metro, svoris – iki 275 kg. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.